Gegužės 12 dieną paminėtos 67-osios Kalniškės mūšio metinės. Mūšio vietoje vyko iškilmingas renginys žuvusiems pagerbti. Kalniškės mūšis – vienas iš garsiausių Lietuvos ginkluoto pasipriešinimo istorijoje. Jo metu žuvo 44 partizanai. Kalniškės mūšio kovotojų bei žuvusių už Lietuvos laisvę ir nepriklausomybę pagerbimui organizuotas bėgimas bei važiavimas dviračiais. Bėgikai įveikė 15 km, o dviratininkai 25 km distanciją. Minėjime apdovanoti bėgimo bei važiavimo dviračiais, o taip pat ir piešinių bei lėrašių konkurso kovos už laisvę Kalniškės mūšyje istoriją dalyviai. Vyko partizaninių patriotinių dainų šventė teskamba žygio dainos Milžinkapių šaly. Po minėjimo dalyviai turėjo progą paragauti kareiviškos košės. Vakare vyko jaunimo vakaras mokusi ginti tėvynę su Lietuvos kariuomenė. Tau pasaką sakė į virpantį orą, vyrėjo ruduo.